Kokio dydžio liemenėlę nešiojate? Kokios spalvos liemenėlės? L. Žydri. O jie tokie aptemti ar dideli? Dideli. Gaila. Labai gaila. Sveiki. Šiandien kalbėsime su Lietuvos kalinių draugijos atstovu. Sveiki. Šiandien kalbėsime su Lietuvos kalinių globos atstovu. Aikščia. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita is all I need. A little bit of Tina is what I see. A little bit of Sam. Padarom tokį bliūrą iš jį. Ryškiai. Filma. Ką manote apie privalomą darbo kalėjime įvedimą? Ar tai, kad kalintiems asmenims būtų naudinga? Kodėl jūsų nuomonė atlikę bausmę kaliniai yra linkę kartoti nusikaltimus? Ar daug atlikusių bausmę? Nešauk prieš kamerą, davai, baig. Labą dieną, šiandien užduosime keletą klausimų Lietuvos kalinių globos draugijos atstovų. Daugiausiai klausinėsime apie jo žymą veiklą. Stop. Išskrenda mane. Kaip dar? Moka tartacijai. Čia bus ir jau visokas nesąmonės, negu tas būtų. Tai tu, ai gal nedarom to video tada. Atskirai tada. Sakysim, nepavykė kadrai. Jo. Nepamačiu. Ne, aišku, ne. Vilnius čia yra. Lietuvos sostinė. O bokštas ten. Ten? Ten. Čia Paulius. Kurį mokymus. Čia Algis. Kūrybinė grupė Algis. Tai va. Greitai. Greičiausiai. Išėk dar tupiškį kadrą. Ką? Išėk dar tupiškį kadrą. Ne, negaliu. Nenori čia gal noriu su virvę nušokti. Kas čia, ne? Toks iš kaimo, tai buvo. Pa. Čia toks išlenda. Iš off kadro. Tai va. Ne. Yes. Our job here is done. Galim skrist tenai. Ar ne tenai? Yes. Kažkur vėjas pučia. Yes. Žiūrėsim, kur vėjas pučia. Tai va.